Sveiki visi su jumis, vėl lažybų Balta Lietuvis. Ir žiūrėkit, šiandien yra jau kiek daugiau negu 3 savaitės, kai mano rankos yra sugipsuotos. O kas jums nutiko, tai galite yra pažiūrėti ankstesnėse mano video. O šį kartą pabandysim atsukti paprastą bonkę limonado, nes anksčiau man to nepavykdavo. Ir va, viską, ką keliu, galima sakyti, keliu su dviem rankomis, skirus tą telefoną nelaimingą. Pamačiau, aišku, atsukti tokį ten pieno sloiką su pienu atsukti, dar nepavyko atidengti. Nuim dangtį, atsukt kokią, pavyzdžiui, užsukumą stiklainį, pavyzdžiui, pomidorų padažą, šiaip ne taip pavyko. O šį kartą pabandysim atsukti paprastą bonkę limonadą. Tai yra va tokia va bonkė limonada. Pakelt man dar vis dar reikia dviejų rankų pagalbos. Tai ką, gal pabandykim dabar atsukt? Nu, davai, pabandykim. Nežinau, kaip pavyks, nes dar nebandžiau šito daryti. Einu savo. Bet kaip skauda rankos, šakės. O, jaučiu pavyks. O, pavyks turbūt. Biški purškia kaip kokia gyvatė. Einu, sako, skauda rankus, tai šakis. O, pavyko. O, viskas. Pavyko. Eina savo, jau biškai sustiprėjau turbūt. Sunkiai, bet šiaip netai pavyko atsukti Coca-Cola's bonkę. Nu, dabar pagerkim to pačiu. Eik tu savo, aš nestebiuosi pats. Jau praėjo tai savaitės, anksčiau bandžiau atsukinėti pačias pirmas dienas, tai a, niekaip, sukdavo ir niekaip nepavykdavo. O dabar, vat, pavyko ir tai yra didelė pažanga, man pasakyčiau, tai aš jau dabar stiprėjau, tai vat, neužėjau, kad bus sugrįšiu prie savo biznio, kaip čia vadinasi. Tai va, su jumis buvo Balta Lietuvis, iki kito karto.